Sveiki visi, čia DevBox LT ir dabar mes su programėle 3ds Max. Dabar mes kursime kompiuterį. Paprasčiausiai darysim mūsų darbastalį, kaip sakoma. Taigi, pradėsime mes aišku nuo monitoriaus, nes jį lengviausia kurti. Taigi, pasirenkame Box. Pasididinam šitą langą Perspective Alt-W. Pasidarom dėžutę atitinkančią monitorio dydžiui. Maždaug bus widescreenas. Štai pakeičiam spalvą į pilkšvesnę. Spaudžiam F4, kad atsirastų mums linijos. Aišku, jis nebus toks storas, nes jis bus LCD. Štai čia bus mūsų ekranas. Dabar mes turime rėmą ir mes norime įdėti į jį ekraną. Taigi spaudžiam ant mūsų pasirinktos figūros, spaudžiame dešinę pelės klavišą. Pasirenkam Convert to Edible Polygon. Pasirenkam Polygon iš pasirinkimo panelės Polygon pasirinkimą. Pasirenkam šį poligoną. Paeinam truputį į apačią Modify panelėje. Spaudžiame Inset. Šis Inset mums įdės dar vieną poligoną į mūsų poligoną. Štai. Ir mes turime dvigubą poligoną. Pasikeiskime linijas, kad geriau matytųsi. Spaudžiame šią spalvą. Spaudžiame juodą. Dabar mūsų spalvos geriau matysis. Mūsų linijos. Štai. Bet mūsų šios viršutinės linijos yra storesnės nei šoninės linijos. Taigi praplatinkime šoninės linijas. Atsidarom priekinį vaizdą. Pasirenkam figūrą ir paprasčiausiai sumažinam jos X ašimi plotį. Štai. Taigi turime ekraną, LCD ekraną, HD vaizdas, kaip ir priklauso. Dabar turime mes, jeigu išjungsime linijas, mes viso rezultato nematysime, tad turime šį poligoną ekstrudinti į vidų. Taigi taip ir padarome. Spaudžiame Extrude ir vos tik truputėlį įstumiam šią plokštelę į vidų. Taip gausis mūsų ekranas gana tikroviškas. Dabar ko jam trūksta? Tai trūksta kojelės. Nupešiam ant žemės patį cilinder. Truputį pakeliame į viršų, maždaug ant 2,5 aukščio. Pakeičiam spalvą, kaip ir priklauso. Kad jis nebūtų visas toks kvadratinis, padarome sides, tai yra pusės, kad jis nebūtų iš mažai poligonų, kaip pavyzdžiui 6 poligonai bus labai mažai. Tai padarome 30 poligonų, kad būtų pakankamai. Ir kad mes turėtume lengvą renderinimo rezultatą, paprasčiausiai nuimkime va šios aukščio segmentus. Taigi height segments yra uždėti 5, tai mes padarome 4, 3, 2, 1 ir 0, kad nebūtų bereikalingas renderinimo užkrovimas. Štai turime kojelę. Plokštumą kojelį ir dabar pasidarom pačią plokštumą. Spaudžiame Box. Pasidarom dėžutę. Pasikeičiam spalvą į mums priimtinesnę spalvą. Spaudžiame Convert to Edible Polygon. Susiskirstome. Pasirenkame šiuos kampučius. Galime pasirinkti vieną ir spausti Ring. Mums tada apjuos visą žymėjimą aplink modelį ratu. Spaudžiame Connect. Sujungs mums šias linijas. Ir šią liniją duplikuojame. Chamfer. Štai. Dabar truputį suspaudžiame. Pasirenkame Selection ant vertices, ant taškelių. Ir truputį pakrypime mūsų kojelę
į šią pusę, kad atrodytų mūsų kojelė gan tikroviškai. Aš tai atrodys bent moderniau, ne šiaip pagalys koks nors. Dabar visus daiktus sustumėme į vieną nulį, tai bus per vidurį mūsų ašies. Pasirinkam visus mūsų modelius ir spaudžiame ant X koordinatės 0, ant Y koordinatės 0 ir ant Z koordinatės taip pat 0. Mūsų ekranas truputį aukščiau. Štai. Štai. Truputį bus pasviręs maždaug, gal tai, o gal ir ne. Na va, turime monitorių. Monitorius atrodo gan neblogai. Tekstūras darysime aišku vėliau. Dabar darome klaviatūrą. Klaviatūrą nedarysim atskirų mygtukų, nes atskiri mygtukai bus labai daug darbo su jais uždėti kiekvieną mygtukai po tekstūrą. Taigi mes darysime paprasčiausią tokią lentą. Aišku, jin bus plonesnė. Žymiai plonesnė, nes klaviatūros nebūna storos. Na, būna senoviškos, bet mes darom nesenovišką kompiuterį. Tai čia bus klaviatūra mūsų. Ir dabar mes čia nieko nekeisime ir paliksime šią tokią lentą, bet mes uždėsime ant jos vėliau tekstūrą ir padarysim bump map, kad tie mygtukai atrodytų iškilę. Gerai, turime klaviatūrą, turime ekraną. Dabar mums belieka pelytės. Pelytime kursime iš box, taip pat viską darome iš dėžutės. Susikuriame dėžutę. Pasidarom segmentų maždaug 3 ant 3. Užteks, manau. Ir čia padarom 3 ant 3. Gerai. Convert to Edible Polygon. Pasirenkame šiuos poligonus ir pakeliam truputį viršų. Nežinau, ar gerą modeliavimo sistemą pasirinkau su ta pelytė. Na, bet matysim. Pasirenkam šiuos poligonus. Truputį pakeliam į viršų. Atsiprašau, ne į viršų. Sutraukiame šios poligonus. Pasirenkam taškelius. Pasirenkam visus taškelius ir juos truputį surečiam. Mūsų pelytė nebus, aiškus, tokia stora, čia akmens amžius pelytė. Na, bet sumažinam truputį. Galime taikyti jam Turbo Smooth. Pabandom paspausti ant Modify. Modify panelyje paspaudžiame 3 kartus T ir atsiranda mūsų žymeklis ant Turbo Smooth. Spaudžiame Enter ir mūsų pelytė štai apsiapvalino. Štai.